Ketvirtadienio infostudijoje žiūrėkite. Politikai pagailėjo savo brangaus laiko ir neleido tarybos posėdėje pasisakyti dizaineriui Viliui Puronui. Šiauliuose žygiavusi iškilmingą eiseną paskelbė bulvaro vasaros pradžią. Lupdamas šiferį, nuo stogo nukrito ir smarkiai susižalojo galimai išgėręs darbininkas. Sveiki gyvi Šiaulių televizijos eteryje ketvirtadienio naujienos. Kaip vakar ir žadėjo miesto dizaineris Vilius Puronas, nešinas dokumentai šiandien atėjo į Šiaulių miesto tarybos posėdį. Menininkas norėjo tarti žodį visiems politikams dėl pastaruoju metu garsiai eskaluojamo ginčo tarp jo ir miesto mero. Tačiau nevalaikantis reglamento tokia galimybė jam nesuteikta. Į valdžią atėjus naujosioms politinėms jėgoms tarybos posėdžiai tapo sunkiai kontroliuojami. Dar nebuvo ne vieno tarybos posėdžio, kad visi klausimai būtų svarstomi sklandžiai. Neišimtis ir šiandieninis posėdis. Net pusė valandos sugaišta bandant išsiaiškinti ar suteikti žodį, pasisakyti norėjusiam miesto dizaineriui Viliui Puronui. Politikai dėl to net balsavo. Daug laiko skyrė diskusijoms dėl reglamento, politikai pagailėjo savo brangaus laiko ir Puronui pasisakyti neleido. Žodis nebuvo suteiktas, todėl kad reglamente nėra numatyta tokia galimybė. O Matoniniai tuo tarpu leista pasisakyti? Todėl, kad reglamente yra numatyta tokia galimybė. 65 reglamento punktas kalba apie tarybos nario galimybę. Nors dizaineriui pasisakyti nebuvo leista, bent jau miesto žiniasklaida menininką išklausė. Šiaulių žurnalistai pastaruoju metu tapo tarsi žymiojo dizainerio ruporu. Aš kreipiausi pasisakyti 7 minutėm. Ir klausiausi, kiek laiko vyko svarstymas, leist man pasakyti ar neleist. Nuimiau laiką, 7 minutės. Taip kad dabar šnekėsiu ne aš, nes aš moku labai gražiai šnekėti. Šnekėsiu popieriais. Ir pirmoji klausimas apie nelegalių suoliukų atsiradimą ten ar kitur. Popieris šneka kitaip. Štai tie nelegalų suoliukai, štai tie visi suderinimai. Vienas iš jų merui, vienas opozicijai, kitas kompozicijai, trečias žurnaliūgams. Viešumoje ginčas tarp miesto dizainerių ir Šiaulių mero dėl nelegaliai mieste pastatytų skardinių skultūrų tęsiasi jau porą savaičių. Šiaulių meras sako, kad įžymiosios lapės, nors ji ir yra nelegali, griauti neketinama. Priešingai planuojama ją įteisinti. Tuo tarpu prie arenos nelegaliai stovinti 5-ąjį kėlinį meras grasina iškeldinsiantis. Ši skultūra prie arenos pastatyta dar 2011 pradžioje. Vilius Puronas klaido miesto įvaizdžio komisijos protokolus ir sako, kad šis statinys nėra nelegalas. 5-ojo kėlinio prie Šiaulių arenos kūrinį esant reikalų ir finansavimo galimybėms bus galima pakeisti monumentalaus meno kūrinį. Neturiu aš ką šnekėti. Vienas merui, vienas opozicijai, kitas kompozicijai, trečias jums, žurnalistams. Šnekama apie meno kūrinio prastą lygį. Noriu parodyti, kad yra įtraukiamas į pasaulinio lygio procesus, kurie duok Dieve ne šitoj Bakūžiai sprendžiami. Kai baigsis ginčas tarp Šiaulių miesto valdžios ir pastarosiomis dienomis tikrai žymybė tapusio dizainerio, neaišku. Dar prieš savaitę garsiai piktinęsis Purono darbais, kurie esą daro gėdą miestui, Šiaulių meras dabar jau kiek nuolaidesnis ir sako, kad šio ginčio baigtis paliekama ateičiai. Laikas parodys, susidarys komisija, susidarys kažkokie organai, tie organai priims sprendimą, tuose organuose dalyvaus ir pats Vilius Puronas galės apginti savo nuomonę. Nu, aš manau, kad meras turi saugoti, na, tarkim, tą teisėtumo principą ir kitaip tiesiog negalima. Na, o pats dizaineris numoja į miesto valdžią ranką ir sako, kad savo darbais didžiuojasi. Čia ne Purono darbai, tai yra mūsų visų. O dėl šitos draugystės kūdros aš didžiuojasi, todėl kad nei vienas pasaulio miestas neturi tokio dainų. Visom kalbom dainuojančių suoliukų. Šiauliuose šiuo metu stovi kelios didelės skardinės skulptūros suoliukai šiukšliadėžės. Kokie šių kūrinių baigtis parodys laikas. Vis tik bent jau kol kas miesto valdžia nieko griauti neketina. Nuo šios dienos iki pat vasaros pabaigos šiauliečius į miesto bulvarą vilios įvairiausi renginiai, spektakliai bei akcijos. Startavusios bulvaro vasaros renginių organizatoriai sako, kad kaip ir kasmet, taip ir šiemet, kiekvienas nuo pačio mažiausio iki garbaus amžiaus šiauliečio ras širdžiai mielą kampelį.
Šiandien vidurdienį atgyjo miesto centras. Iškilminga Šiaulių pučiamųjų instrumentų, orkestro ir miesto kultūros centro choreografijos studijos Užrelė šokėjų eisena prasidėjo Šiaulių bulvaro vasaros renginių ciklas. Atidarimo šventėje nesudalyvavę šiauliečiai ir miesto svečiai dar turės laiko pasidžiaugti gražiomis iniciatyvomis. Įvairiausi koncertai, akcijos ir pasirodymai Šiaulių bulvare vyks visą vasarą. Jūs matot, kiek tų renginių yra numatyta. Į programą vasaros yra įtraukti ir didieji festivaliai, tai yra Antrubežus, Saulės žiedas. Ir visas ciklas, kuris prasideda šiandien, gegužės 28, pasibaigs rugpjūčio pabaigoje. Tradiciškai vyks Šiaulių naktys ir Šiauliai džiaz festivalis, taigi kas norės ir jeigu tik oras leis, tai turės tikrai ką veikti visą vasarą. Prie Dailės galerijos jaunųjų šiauliečių pasirodymų stebėję miestiečiai vieningai tikina, kad visuomet laukia bulvaro vasaros renginių ir noriai juose dalyvauja. Būtinai dalyvausim, labai malonu, kad atsidarė taip gražiai, triukšmingai, tokios gražius jaunus panus ir orkestras gražiai gruoju. Atėjau, pasitikau ir atėjau čia. Nepraleidžiu nei vienu. Įdomu kartu ir kartu neturim ką veikti jau seneliai. Labai stebimis, kad Šiauliai visą vasarą šitiek renginių ir dar nemokamai, o mes gyvenom kitame rajone. Tai iš viso beveik nieko renginių nebuvo, o jeigu būdavo, viskas buvo apmokama. Šiemet renginių erdvės išsiplėtė. Įvairiausi koncertai ir pramogos šiauliečius burs ne tik amfiteatre, bet ir įvairiose miesto pėsčiųjų bulvaro vietose. Mes anksčiau akcentuodavomės į amfiteatrą. Šiemet yra tvarkomas amfiteatras ir ten prasidės nuo Liepos mėnesio, o kiti renginiai yra skirtingose erdvėse. Tai kaip matot, prie Šiaulių dailės galerijos, prie Povilo Višinskio paminklo. Žodžiu, šurmulys turėtų būti visame bulvare. Nepamiršti ir patys mažiausiai miesto gyventojai bei jų tėveliai. Jiems skirti renginiai startuos jau pirmadienį minint Tarptautinę vaikų gynimo dieną. Didysis renginys yra birželio pirmą dieną, aš mažasis šiaulietis. Ir kartu vyks amfiteatre taip pat koncertas, kuriame dalyvaus labai daug vaikų ir jaunimo kolektyvų. Yra dar programoje birželio 18 dienos koncertas bus prie Višinskio paminklo, ten taip pat yra geri Šiaulių kolektyvai, vaikų būtent. Renginių gausa pasižyminti bulvaro vasarą miestečius ir svečius kviesti ne tik į koncertus. Žiūrovams rengiami spektakliai, viktorinos, mankštos bei įvairiausios akcijos. Bulvaro vasaros mozaikos paskutiniai renginiai numatomi rugpjūčio 28-29 dienomis. Visi renginiai nemokami. Organizatoriai informuoja, kad kai kurie jų, jei propliups lietus, gali ir neįvykti. Savaitgalį Šiaulius atvyks pajėgiausi sambo imtynininkai. Šiaulių arenoje vyks šeštasis tarptautinis pasaulio čempiono Stanislovo Kulikausko vardo jaunių ir kovinio sambo turnyras. Na, o mūsų infostudijoje svečiuojasi Giedrius Nudaitis, šio turnyro organizatorius. Su svečiu apie turnyrą ir pasikalbėsime plačiau. Labas vakaras. Labas vakaras. Taigi mūsų žiūrovams pirmiausia pristatykite šį turnyrą. Kągi, Šiauliuose artėjantį savaitgalį vyks šeštasis tarptautinis pasaulio čempiono Stanislovo Kulikausko vardo jaunių ir pirmą kartą vyks kovinio sambo turnyras. Tai kasmetinis turnyras, kuris vykdomas jau šeštą kartą iš eilės. Na, o idėja organizuoti šį turnyrą atsirado 2009 metais, kai mes Lietuvoje turėjome panevežėti imtynininkę pasaulio čempionę ir jos vardu Šiauliuose organizavome du turnyrus. Tačiau 2007 metais mūsų šiaulietis sporto mokyklos atžalynas treneris Stanislovas Kulikauskas taip pat tapo pasaulio čempionu. Ir dėl to kilo ši idėja organizuoti savo miesto žmogaus pavadinimo turnyrą. Minėjote, kad vyks pirmą kartą dar ir kovinis sambo. Ką tai reiškia? Kaip tai atrodys? Kuo tai žiūrovai gali būti įdomu? Kovinė sambo iš tikrųjų yra labai... Šiaip sambo imtynės yra patraukli dinamiška sporto šoka, o kovinė sambo tai yra, sakykime, pilno kontakto kova, kuri tai ne muštynės, kuriuose nėra taisyklių. Bet čia yra pilno kontakto kovos, kur yra įspūdingi smūgiai, labai gražus metimai. Ir manau, kad šią sporto šaką pamatyti šiauliečiams tikrai bus įdomu. Kiek dalyvių žadate sulaukti, kiek jų atvyks į Šiaulius ir galbūt yra kažkokios tai šios sporto šakos žinomos pavardės žymų žmonės?
Na, kadangi čia yra jaunių turnyras, tai tokių didelių žvaigždžių kaip ir neturime, tiesiog suvažiuos visos Lietuvos stipriausi jaunių sambo imtynininkai. Turime jau patvirtintas paraiškas Latvijų dvi komandos iš Daugpilio ir Ventspilio miestų. Laukiame konkretaus atsakymo iš Estijos komandos ir iš Kaliningrado. Na, o kas liečia kovinį sambo, tai tikime sulaukti savo Šiaulių arenoje svečio iš Vilniaus, tai pasaulio čempiono Sergejaus Grečycho, kuris turėtų tikrai papuošti šias varžybas. Kaip mūsų šiauliečiai pasirodo tokiose varžybose? Ar mes Šiaulių mieste turime gerų imtynininkų? Taip, jaunių turime tikrai stiprių imtynininkų, kurie ateityje bus graži ir stipri pamaina mūsų šiauliečiams. Na, o iš kovinio sambo, tai turėjome Tadą Rimkevičių, kuris tikrai buvo geras imtynininkas ir kovinio sambo kovotojas, kuris buvo netgi užkopęs ant pasaulio čempiono trečios vietos laimėtojas buvo. Tai mūsų žiūrovams priminkite, kada tiksliai ir kur reikia būti, kad nepražiopsotumėm ko nors ypatingo? Tikrai labai kviečiu visus į gražų sporto renginį, visus šiauliečius, kurie tik bus neišvykę šeštadienį. 11 valandą Šiaulių arenoje prasidės šitas turnyras. Įėjimas nemokamas, tad visus prašome labai apsilankyti mūsų turnyre. Kada finalinės kovos? Na, finalinės kovos turbūt vyks jau po pietų, gal kokią 15 valandą, kadangi iki pat pietų tai vyks preliminarios kovos ir tikrai bus labai gražių kovų. Ačiū už pokalbį. Ačiū. Linkime gerų varžybų. Nuo visus žiūrovus kviečiame būtinai šeštadienį apsilankyti Šiaulių arenoje. Toliau info studijoje. Respublikinėje Šiaulių ligoninėje pristatyta šeštoji ilgamečio gydytojo akademiko Jurgio Brėdikio knyga. Joje į žmogų siūloma pažvelgti ne vien kaip į kūnišką būtybę. Knyga parašęs gydytojas sako, kad net širdis nėra vien tik raumuo. Šiaulių ligoninėje pristatyta gydytojo akademiko Jurgio Brėdikio knyga Kitoks gyvenimas. Jos pristatyme minėta, jog tai knyga apie kitokį žvilgsnį žmogų ir skambėjo tokie daugeliui paslaptingi terminai, kaip kvantinė fizika, virpesių rezonansas, žmogaus skystoji terpė artima lazerio galimybėms. Tačiau šios paslaptis kiekvienam skaitytojui atsiskleidžia paprastumu atsivertus knygą. Kaip sako jos autorius akademikas Jurgis Brėdikis, žmogus tai tos pačios gamtos dalis, todėl veikia tie patys dėsniai. Į aplinką paleista bet kokia energija, kūrinys, veiksmas ar net mintys ir žodžiai tampa aplinkos dalimi ir grįžta pačiam žmogui, kuris nėra vien fizinis kūnas. Yra energinis kūnas, turi aiškias struktūras, kurios gali leidžia vykti energiniams procesams. Ir tai nėra proto vadovavimas kažkoks tai organizmas, o yra ir ne anatominė širdis, ne raumens gabalas, o kurie gimsta emocijos, kurie leidžia kartu su protu žmogui tapti išmintingu. Ir kad žmogus kaip energinė būtybė įsirašo į visą visatą, į energijos laukus, kurie yra visatai, kurie yra aplinkoj. Ir jeigu žmogaus tie laukai yra darnus, harmoningi, tai apsijungę žmonės gali sukurti savo aplinkoje didelę gerą energiją. Tai, ko dar negali paaiškinti mokslas, negali būti atmetama kaip negalima tiesa. Gydytojas ir mokslininkas sako, kad kol kas daugybė žmogui nepažintų reiškinių tebėra priskirta, kaip sakoma, dievo patentams. Ir paprastai paaiškina, kad ir tokį pavyzdį. Iki šiol iki galo neištyrinėtas, bet aiškiai matomas motinos ir vaiko labai artimas ryšys. Ir tai tik vienas pavyzdžių, o gal net aiškių įrodymų, kad žmogus kur kas sudėtingesnė būtybė nei manom. Taigi knyga skirta visiems. Man malonu būtų, kad gydytojai pakiltų virš fizinio gydymo būdo į energinį ir dvasinį. Jau dabar kalbam apie įrodamą maldų teigiamą įtaką, meditacijos. Šito nereikia bijoti, tas neturi kliudyti ir tam, kas yra, kas vyksta. Tai labiausiai aš norėčiau, kad paliestų jauną kartą.
mūsų mokytojai, pedagogai, kad jie kaip nors pamatytų, kad reikia jau kitų žvilgsnių žiūrėti viską. Kitoks gyvenimas jau šeštoji Jurgio Brėdikio knyga. Jos pristatymas sutiktas ir baigtas salės aplodismentais. Trumpa informacija visiems šiauliečiams. Birželio 1 dieną 17 valandą visi miestiečiai kviečiami pasitikti vasarą Beržinėlio parke, draugė su mylimiausiais pasakų herojais. Čia lauks spalvinga koncertinė programa, žaidimai, vaikų transporto priemonių varžybos, viktorina, renginio partnerių dovanos ir daug kitų linksmybių. Kągi tiek naujienų šį vakarą, netrukus dar kriminalai, sportas ir orai. Jaukaus vakaro ir iki pasimatymo rytoj. Jei neklausai sveiko proto, paklausyk protingesnio už save. Valstybės įmonė Šiaulių regiono keliai. Šiauliuose pramoninėme rajone nelaimė. Nuo ardomo stogo nukrito maždaug 55 metų darbininkas. Žmogus iš maždaug 4 metrų aukščio krito galva žemyn. Vyriškis išvežtas tiesiai į reanimaciją. Nelaimės tyrimą pradėjusi darbo inspekcija sako, kad darbo saugos pažeidimai bado akis. Pirmiausia tai, kad vyriškis senu šiferio stogu vaikščiojo neapsirišęs, o po kojomis dėdamas lenteles. Asmuo, kuris valdė keltuvą irgi neapmokytas, pažeidimų pakankamai daug. Keltuvas neregistruotas kaip potencialiai pavojingas įrenginys. Nu, tai jau pats darbų organizavimas, kada yra dirbama ant trapaus paviršiaus, yra vienareikšmiškai nurodyta, turi būti iš anksto parengtos aptartos priemonės, kaip saugiai tą darbą padirbti. Turi būti arba kopėčios pasidedamos, arba ištisiniai kažkokie paklopiai, bet ne šitokios puzlį lentelės, kur nuo vienos ant kitos. Čia tokia galima pasidėti, perlipti per balą, per griovį kažkokį ir tai dar įlūžt galima. Seną stogą ardė trys bendrovės talša darbininkai. Darbo inspekcijos specialistas sako, kad bendradarbiai minėjo, jog visi trys per pietus buvo ištuštinę stipriausio alaus mažiausiai vieną vadinamą bambalį. Vienam darbininkui tikrai buvo nustatytas girtumas. Kad ir 0,16, bet tai rodo, kad alkoholis vis tik tai vartotas. Kad toks faktas vyksta, o kai bus kraujo tyrimai nukentėjusio, žinosim, kas ten yra. Laukiam išvados apie traumų sunkumą ir nuo to priklausys tolimesnis tyrimas ir galutinės išvados. Bendradarbio akivaizdoje nuo stogo nukritęs vyriškis greičiausiai buvo ir be šalmo. Kiti du susižalojusio darbininko kolegos kol kas miglotai pasakoja apie nelaimę. Darbo inspekcija sako, kad atvykus vienas net buvo pasislėpęs. Bendrovės talša atsakingas specialistas tik per mašinos langą pasižiūrėjo į nelaimę tiriančius darbo inspekcijos vyrus ir išrūko. Nuo stogo nukritęs ir galva sunkiai susižaloja žmogus reanimacijoje. Medikai sako, kad trauma pavojinga gyvybei. Būna situacijų, kai prašalaitis pamatė žmogaus nelaimę, nutarė iš jos pasipelnyti. 26 metų Šiaulių rajono Sauginių kaimo gyventojas su draugužiais tapė eismo įvykio, per kurį buvo pamesti automobilio valstybiniai numeriai liudytojais. Juos pasisavino ir iš automobilio vairuotojo pareikalavo išpirkos. Tai nutiko gegužės 10-osios vakarą prie Kuršėnų. Su mažamete dukra važiuojantį šiaulietis partrenkė į kelią iššokusią stirną, nukrito mašinos numeriai. Prie sustojusio vyro privažiavo automobilis ir vienas vaikinų pasakė, kad parduoda ką tik rastus mašinos numerius savininkui. Kai automobilio vairuotojas kategoriškai atsisakė mokėti valstybinių numerių išpirką, jos reikalavę vaikinai nuvažiavo, netrukus grįžo ir grasindami sumušti bei sudaužyti automobilį reikalavo pinigų. Tik pamatė prie nukentėjusiojo privažiuojant kitą mašiną, vaikinai pasišalino numerių taip ir neatidavę. Policijos pareigūnai nustatė iš svetimo nelaimės norėjusius pasipelnyti asmenis. Pinigų reikalavusiam 26 metų Šiaulių rajono Sauginių kaimo gyventojui už savavaldžiavimą surašytas administracinio teisės pažeidimo protokolas. Šis Šiaulių rajono gyventojas su teisėjais sauga jau yra turėjęs nemažai reikalų ir anksčiau. Teistas už įvairius nusikaltimus, tarp kurių ir smurto naudojimas prieš mažametį kaimyną bei savo motiną. Vaikinui buvo taikytos ir administracinio poveikio priemonės už tai, kad girtas pažeidinėjo viešąją tvarką. Ambicingoji Baltrekšiulių komanda šį sezoną nuskinusi jau ne vieną apdovanojimą, užsibrėžė ir dar vieną tikslą – su medaliais sugrįžti iš Europos klubų regbio 7 taurės turnyro vyksiančio Maskvoje.
Pirmą kartą šiame turnyre kartu su pajėgiausiamis Europos klubų komandomis dalyvausinti šiauliečiai sako, kad yra nusiteikę optimistiškai, mat surinkta pajėgiausia sudėtis, o ir rimtesnių traumų žaidėjams išvengti pavyko. Komandos trenerių teigimu, nors turnyras šiemet nebus pačio aukščiausio lygio, atsipalaiduoti nevalia. Pats turnyras šiemet pagal komandų pavadinimus ir šalis, manyčiau, kad nebus pačio aukščiausio lygio, todėl kad savaitę prieš, savaitę po vyksta Europos čempionatai, kurie sutraukia geriausius žaidėjus. Mes važiuojam tenai nugalėtą turnyrą, pareikšti save kaip vieną iš stipriausių komandų Baltijos šalyse. Turim didžiulį kiekį dabartinės Lietuvos rinktinės narių. Kartu su komanda į Rusiją vyksantis klubo prezidentas tikisi, kad svečioje šalyje pasitiksantis beveik 30 laipsnių karštis ir žadamos liūtis nesutrukdys siekti užsibrėžtų tikslų. Nuotaikos klube ir komandoje labai geros. Svarbiausia, kad mažai turime traumuotų žaidėjų, tai dar daugiau nuteikia optimistiškai ir sustiprėję, pasipildę savo klubo. Galvojame, turime labai ambicingų planų šitame turnyre. Pergalingai sezoną pradėję Baltrek Šiaulių regbininkai kol kas įvykdė visus užsibrėžtus tikslus ir sėkmingai skina vieną pergalę po kitos įvairiausiuose turnyruose. Į Europos klubio regbio 7 taurės turnyrą išvyksinti komanda nebejoja, kad pavyks aplenkti Vairo klubą, kuriam iki šiol šiame turnyre pavyko pasiekti aukščiausią penktąją vietą. Šiauliečiai, kurių sudėtyje žais ir 5 regbio 7 rinktinės žaidėjai, neseniai Amsterdame iškovojo trečiąją vietą tarp pajėgiausių 48 komandų, susitiks su itin stipriomis Rusijos, Latvijos, Čekijos, Baltarusijos bei kitų šalių ekipomis. Tilžė. Baldų ir interjero centras. Paskutinėmis dienomis džiuginantys orai artimiausią parą bus kiek vėsesni. Šiąnakt termometro stulpeliai rodys 6-8, o rytoj dieną 14-16 laipsnių šilumos. Iki popietės dangumi rytinėsi saulė, tačiau popiet galime sulaukti ir lietaus.